Kategoriškai negaliu pritarti kolegės Armonaitės nuomonėj, kuriai visiškai normalu yra žygiuoti mitingę, kuriame yra tokie šūkiai kaip Fuck the Police ir kartu žygioja vėliavos su teroristinė organizacija JAV pripažinta Antifa. Bet jai atrodo visiškai normalu, kad jaunoms šeimoms, kurios turi vaikų, nereikalinga parama. Tai aš priešingai sveikinu prezidento lyderystę, sveikinu, kad buvo išgirstas darbo partijos siūlymas dėl paramos vaikams, dėl paramos toms šeimos, kurios augina vaikus, dėl to, kad būtent šios šeimos nukentėjo per karantiną dėl COVID-19 labiausiai, ženkliai sumažėjo daugelio jų pajamos, kai kurie neteko darbo ir tam, kad vaikai galėtų gauti vasaros stovyklą ar papildomas edukacinės galimybės ar lankyti baseiną yra reikalingi pinigai. Ir būtent jaunos šeimos, jos turi didžiausius vartojimo poreikius ir šie pinigai tikrai grįš į valstybės biudžetą ir paskatins ekonomiką. Tai jokių ekonominių tikrai rimtų argumentų, kad taip galėtų neįvykti, nėra. Taip, kad tikrai raginu visus kolegas palaikyti, parodyti susitelkimą, nes visos jaunos šeimos, su kuriomis teko bendrauti, tikrai labai šiuo sprendimu džiaugiasi ir mato, kad jos valstybei, kaip valstybės pagrindas, valstybės stuburas yra tikrai reikalingos.